Kiek rovė, neišrovė. Kiek skynė, nenuskynė. Todėl, kad tu šventovė. Todėl, kad tu tėvynė. Kągi, mėlyjei, atėjo ta akimirka, kad mums reikia atsistoti, paduoti vienas kitam rankas. Juk mūsų tvirtybė yra mumise, mūsų širdyse. Susikabinkime, apsikabinkime ir kaip vienas, kaip viena graži tauta, sugėdokime tai, kas yra mums labai ir labai brangu. Juk vienybėje iš tiesų yra tvirtybė, o tvirtybėje yra jėga. 100 piliakalnių ir mes čia Kaune, prie Kauno pilies, kartu su operete Kauno pilyje svečiais, kartu su nuostabiaisiais žiūrovais, ištarsime tuos žodžius, dainuodami, giedodami mūsų himną, kurie mums atėjo su mūsų motinos pienu. Tai tvirtybė, tai jėga. Mes esame lietuviai. Mes esame visame pasaulyje. Ir pasaulis priklauso mums, kaip ir mes priklausome pasauliui. Mėlyjei, mes galime visi kartu paimti ir suskaičiuoti. Pradėkime nuo 10. 10, 9, 8, 7, 6, garsiau, 5, 4, 3,